pažintinės kelionės po Lietuvą iš serijos Pažink savo kraštą. Šiandien keliaujame prie Germanto ir Ilgio ežerų, pasislėpusių tarp kalvų ir senųjų Žemaitijos miškų. Tai išties unikali proga atrasti dar vieną gamtos kampelį ir parsivežti pačių įvairiausių įspūdžių ir prisiminimų. Šiandien yra gražus šeštadienis, rugpjūčio 9 diena. Atvykome į Džiuginėnus, tiksliau šalia Džiuginėnų prie Germanto ežero. Ir čia yra, galima sakyti, Germanto ežero pažintinis takas, tačiau realiai čia yra įvairių pažintinių takų kompleksas, netgi pažintinis takas, kuris jungia Germanto ir Ilgio ežerus, ir įvairių vietų. Taip, kad galima vaikščioti, lankytis, ir daug ką pamatyti. Iš tikrųjų, tai yra 12 pažintinių takų kompleksas, pakankamai didelis. Apžiūrėsime, pasivaikščiosime, kaip visada papasakosime, manykime, tikrai įdomių dalykų. Taigi, pradedame kelionę pažintiniu taku. Ir pirmiausia, mus pasitinka Telšių įkūrėjas Džiugas, tiksliau jo skulptūra pažintinio tako pradžioje. Pasakojimas apie Džiugą būtų itin ilgas, tad norintis gali pasidomėti išsamiau. Bent jau Džiugo sūris tikrai žinomas dalykas. Kaip jau minėjome, Germanto ežero pažintinis takas Telšių rajone yra įrengtas Germanto kraštovaizdžio draustinyje, kuris beje yra vienas iš seniausių Lietuvoje. Būtent įsteigtas 1960 metais. Ir draustinis apima didelį plotą su ežerais, miškais, upeliais ir pelkėmis. O pats ežeras yra didžiausias, apie 165 hektarus. Prieiname nedidelį apžvalgos bokštą, žinoma, įlipsime ir pasižvalgysime. Panoramos čia išties yra nuostabios. Tai puikiai vieta sustoti ir pailsėti, ir žinoma pasigrožėti Žemaitijos kraštovaizdžiu, vieta padedanti geriau pažinti draustinio gamtinės vertybės. Pažintinis takas veda pro Lietuvos tūkstantmečio parką, o ežero pakrantėje įrengta vandens pojūčių zona, maudykla, vaikų žaidimų aikštelė. Tako maršrutas pasižymi gausiomis atokvėpio vietomis, sūpynėmis, skulptūromis, pavėsinėmis ir žinoma yra įrengtos laužavietės. Yra net lauko akmenų energetinis labirintas, kuris susideda iš 1000 žingsnelių, 3 mediniai meditacijos nameliai, 5 ugnies pojūčių vietos ir natūralus šaltinis. Beje, šis takas taip pat jungia dviračių taką, vingiuojantį per miškus.
Ežero pakrantė tikrai atrodo ypač draugiškai poilsiautojams, o mėgstantiems eiti ir pažinti, įrengti informaciniai stendai ir istoriją pasakojančios skulptūros. Tako pabaiga kiek netikėta, kaip matėme, joje įrengtas labirintas ir meditacijos nameliai. Labirintas yra skirtas savęs pažinimui. Jis yra sukurtas kaip tam tikra interaktyvi erdvė, skatinanti ramybę, meditaciją ir poilsį natūralioje aplinkoje. Mes žinoma išbandėme, tačiau viso neįveikėme. Galbūt kitą kartą. Kaip jau minėjome, čia yra valstybinis Germanto kraštovaizdžio draustinis, kurio plotas 924 hektarai. Tokiu būdu siekiama išsaugoti vidurio Žemaičių aukštumoms būdingą kraštovaizdį su ežerais, miškais, upeliais ir žinoma pelkėmis. 2019 metais draustinis buvo naujai pritaikytas lankymui, įrengti pažintiniai takai, informaciniai stendai ir žinoma rekreacinės vietos. Grįžtame neilgą atkarpą atgal ir keliausime link kito ežero, būtent Germanto ir Ilgio ežerų takus sujungia gamtos ir savęs pažinimo takas, kuris kaip ir Ilgio ežero basų kojų takas yra žiedinės formos. Vienoje jo atkarpoje, kuri eina pro Durbino ežerus, įrengtas apžvalgos bokštas, o kitoje garsų terapijos stendas. Kad ir kuriuo maršrutu eitume, visur galima rasti ką nors įdomaus ir netikėto. Kadangi, kaip jau minėjome, čia yra takų kompleksas, galima pasirinkti, kuriuo taku eiti. Šiek tiek apie Germanto ežerą. Jis yra maždaug 6 km į vakarus nuo Telšių miesto. Plotas, kaip minėjome, siekia apie 165 hektarus. Ežeras yra maždaug 2 km ilgio ir 1,5 km pločio, o jo krantų linijos ilgis yra apie 7 km. Altitudė yra apie 160 metrų virš jūros lygio. Giliausia ežero vieta siekia beveik 6 metrus. Praktiškai jau priėjome kitą taką netoli Ilgio ežero. Būtent Ilgio pažintinis takas įrengtas aplink visą Ilgio ežerą. Ir dalį pažintinio tako sudaro vadinamasis pojūčių arba basakojų takas, kuris skirtas keliauti basomis kojomis per pelkę, bėrės dangas, akmenis, rąstus, buomus. Iš viso daugiau negu 1 kilometras aplink Ilgio ežerą. Eiti šiuo taku tikrai yra smagu, būtent tamsus ežero vandenis ryškiai atspindi jį supančius medžius ir išties įspūdingai kontrastuoja su gausia žaluma aplinkui. Ilgio ežeras išties yra mažas, net šiek tiek keista kitą ežero krantą įžvelgti be jokių ypatingų pastangų. Kažkada Ilgis tikrai buvo didesnis ežeras, tačiau nemaža vakarinio jo kranto juosta yra virtusi pelkė.
tiksliau aukštapelkę, kuri pereina į užlietąjį juodalksnyną, vadinamąją žemąją pelkę arba žemapelkę. Keliaudami nuo Germanto link Lygio ežero galime išbandyti gamtos pažinimo įrenginius, pavyzdžiui, paukščio lizdas, vabalų viešbutis, medžių pažinimas, miško klasė ir kitus. Kaip jau minėjome, Ilgio pažintinis takas įrengtas aplink visą ežerą, o dalį pažintinio tako sudaro Pojūčių takas, kuris yra abiejose ežero pusėse. Beje, minėtąjį Basakojų taką, kaip ir visą pažintinį taką, galima išbandyti bet kuriuo metų laiku. Kaip jau minėjome, tai visas takų kompleksas, kuriame dauguma maršrutų yra žiediniai, o bendras takų ilgis siekia apie 12 km. Germanto ežero pažintiniai takai daugiausia veda natūralaus grunto, gerai pramintais takais. Pelkėtose vietose yra įrengti medinių lentelių takai ar liepteliai, o Basukojų take laukia skirtingų paviršių atkarpos. Automobilių stovėjimo aikštelėse prie abiejų ežerų yra įrengti informaciniai stendai, kuriuose pavaizduota Germanto ežero pažintinių takų schema. Takuose stovi informaciniai stendai, o maršrutai yra paženklinti spalvotomis lentelėmis ant medžių. Pėsčiųjų, dviračių ir Basukojų takai taip pat pažymėti skirtingos spalvos lentelėmis su atitinkamais simboliais. Taigi, Ilgio ežero pažintinis takas tikrai puikiai edukacinė ir žinoma rekreacinė vieta, kur lankytojai gali ne tik leisti laiką gamtoje, bet ir geriau suprasti vietos, pavyzdžiui, biologinę įvairovę, ekosistemas bei gamtos ritmus. Takas išties sukuria galimybę patirti gamtą per pojūčius ir tiesioginę pažintį, o ne tik vaizdinį stebėjimą. Na kągi, praktiškai apėjome visą ežerą, dar praeisime pro pelkę. Kaip jau sakėme, šalia ežero vakarinės pakrantės yra aukštapelkė, kuri pereina į žemapelkę. Na ir ši pelkė, žinoma, yra įdomi savo unikaliomis gamtinėmis sąlygomis ir biologinė įvairovė. Pelkės gamta akivaizdžiai išsiskiria savo grožiu ir unikalumu. Na kągi, einame toliau. Reikia pasakyti, kad nepaisant, jog tai ištisas pažintinių takų tinklas, susiorientuoti tikrai nėra sunku. Susiorientuoti pažintinėse takuose padeda net 5 dideli informaciniai stendai,
taip pat 15 informacinių rodyklių, objektiniai stendai, net 300 vienetų, o gal ir daugiau ženklų ant medžių kamienų, su dviratininko pėsčiojo siluetais ar tiesiog basomis pėdomis. Prieiname dar vieną apžvalgos bokštelį, jis yra taip pat take ir iš jo galima pažvelgti į Durbino ežerą. Būtent Durbino ežeras yra apie 4 km į vakarus nuo Telšių miesto centro, kaip jau sakėme, Germanto kraštovaizdžio draustinyje. Ežeras yra dalis Ventos upės baseino, jo ilgis iš šiaurės į pietus siekia apie 260 metrų, o plotis nepilnai 200 metrų. Ežero altitudė yra apie 165 metrus virš jūros lygio. Vakarinė ir pietinė ežero krantai yra gana žemi ir plyti būtent Durbino pelkė, na, o rytinis krantas yra kiek aukštesnis. Suprantama, kad Durbino ežeras yra mažesnis nei Germanto ar Ilgio ežerai, tačiau jo aplinka pasižymi pelkių buvimu ir natūralia gamta. Na ir tuo požiūriu tai yra tikrai vertinga gamtos teritorija Telšių rajone. Na kągi, po kelių valandų smagaus pasivaikščiojimo vėl grįžtame prie Germanto ežero ir taip šis maršrutas yra įveiktas. Šiandien pasivaikščiojame Germanto ežero pažintiniais takais, vietoje, kur gamtos grožis susilieja su pasakojimais apie čia slypinčią istoriją ir gyvąją gamtą. Čia ramybė, paukščių giesmės ir miško ošimas, o kiekviena stotelė atveria naują pažinimo langą. Tai buvo ne tik atokvėpis nuo kasdienybės, bet ir kelionė praturtinusi mūsų mintis bei sielą.